Jėzus Kristus pats svarbiausias asmuo, kuris kada gyveno. Gimęs prieš maždaug 2000 metų, jis tvirtino esąs Dievas. Bet ar jis iš tiesų egzistavo? Visai nesenai sutikau žmogų, kuris sakė, netikintis istoriniu Jėzaus egzistavimu. Ir man asmeniškai sunku suprasti, kodėl taip yra. Pagal išsilavinimą aš esu mokslininkas, todėl įrodymai man yra labai svarbu. Žinoma, aš negaliu atlikti mokslinio testo, kad ištirti, ar Jėzus buvo gyvas prieš 2000 metų. Bet mes turime labai stiprių istorinių šaltinių. Mes turime evangelijų liudijimus, 4 aprašymus apie jo gyvenimą, turime istorinius užrašus iš žmonių, kurie irgi rašė tuo pat metu ir užfiksavo Jėzaus gyvenimą. Mes turime liudijimus iš tų, kurie vėliau žodžiu perdavė tuos pačius įvykius apie Jėzų. Ir šiuo metu aš leidžiu savo laiką studijuodamas tų dienų įvykių autentiškumą kaip teologas. Ir turiu pasakyti, kad didžioji dauguma įrodymų ir jų kiekis yra toks didžiulis, jog man sunku būtų nepatikėti, kad Jėzus buvo reali istorinė asmenybė. Pavasarį mes prisimename, kaip jis mirė, ir švenčiame jo prisikėlimą. Tai įvykiai, kurie vyko tikrose vietose, tam tikru istorijos momentu. Ar pirmajame amžiuje buvo žmogus, kuris buvo romėnų nukryžiuotas? Iš tiesų, tam yra daugybė istorinių įrodymų. Yra daugiau įrodymų apie Jėzaus egzistavimą, negu įrodymų apie Cezario Julijaus egzistavimą. Bet niekas neneigia, kad Cezaris Julijus egzistavo. Ar Jėzus buvo daugiau negu pranašas ir geras mokytojas? Kas mane stebina apie Jėzų, tai jo nepaprasti mokymai ir pasisakymai apie save. Jis nekalba paprastai apie Dievo atleidimą, bet pats jį duoda kartu su išgydymais. Ir tai iškart rodo, kad jis yra daugiau negu tik pranašas ar tai geras mokytojas. Ką tai galėtų reikšti? Yra tik vienas natūralus paaiškinimas, kad Jėzus buvo pats Dievas, kuris vaikščiojo mūsų žemėje ir mūsų istorijos puslapiais. Vienu metu daugiau negu 500 žmonių matė Jėzų vėl gyvą po nukryžiavimo. Šiandieną 1/3 pasaulio populiacijos pristato save krikščionimis, Jėzus pasekėjais. Tas faktas, kad Jėzus prisikėlė iš numirusiųjų, duoda viltį Jėzaus sekėjams šiandieną. Bet Jėzaus istorija buvo tokia sugrebinti, tokia įtikinama ir tokia provokuojanti, kad galiausiai paklausiau savęs, ar gali šių vyro gyvenimas, mirtis ir prisikėlimas būti paaiškinama kaip nors kitaip, nebent jis yra Dievas. Prieš 2000 metų Jėzus klausė savo draugų, ką manote, kas aš toks esu? Šiandieną jis klausė to paties, ką tu manai, kas aš esu?